Sveiki kolektyvas, pirma pavasario diena ir tai reiškia vieną dalyką. Pats laikas nusimti špotas padangas ir ruošti motociklą šiltajam sezonui. Aišku, keista, kad su špotom padangom pravažiavau šiais metais tik vieną kartą, o galimybių pagal idėją turėjo būti žymiai daugiau. Na, bet bent jau vienas yra ir kitais metais būsiu geriau pasiruošęs žiemos malonumams. Dabar tai reikia ratus nuimti nuo motociklo, kas yra pati lengviausia dalis. Kaip matėte, buvo tikrai nesunku, užtruko kokias 3 sekundės, dabar beliko varyti iki bike parts ir persimontuoti padangas. Pažiūrėsim, kiek tas užtruks. Važiuojam. Geriausias užrašas. Opa. Nu va, jau esu bike partsų servise. Žilvinas paaiškins, ką daryt. Rabakonda jau paruoštas su mano ratu, tai varau prie darbų. Tada padedi, tada šitą padedi, tada Matote, su Rabakonda montuoti padangą nėra taip sunku, bet aišku, šitas renginys kainuoja apie 400 eurų. Nu, dabar kas liečia tą naują dalyką, tai yra vietoj galinės kameros aš šį kartą dėsiu musą. Jeigu nežinot, kas tai yra, tuoj parodysiu. Musas tai yra toksai minkštas dalykas, kuris įsideda į padangą ir tada į padangą nebereikia pūsti oro. Tad esate apsaugotas nuo rato prakirtimo ir niekada nepamesite oro. Jeigu jums kyla klausimų, kodėl daugiau tokių dalykų nenaudoja, nežinau, adventure motociklas ar kažkur kitur, tai musai yra jautrus temperatūrai. Prie didelių greičių padanga kaista musas ir jisai pradeda lydytis. Tad šitas dalykas tinka tikrai ne viskam. Pirmas dalykas, ką reikia su musu padaryti, tai jį ištepti specialiu vazelinu ir supuojas pat. Pasmarka, ne? Jo. Šitą vietą turi. Džiugas montuoja 3 minutės. Priekinė ir galinė prisipilti. Pats dabar.
ką priekinę padangą irgi sumontuota. Pradžioj biškai pamiršau paleisti, ką dariau, bet manau, kad dar matysite ne kartą, nes tikrai turbūt reikės tą daryti daug kartų. Beliko ant moco užsidėti ratus ir dar vieną padaryti patobulinimą, kurį parodysiu šiek tiek vėliau. Grįžau į garažą, dabar reikia uždėti ratus. Aišku, uždėti yra šiek tiek sunkiau negu nuimti, bet vis tiek, manau, truks nu kiek? 10 sekundžių max. Ką, biškai pavargau su tom padangom, kol užsidėjau, tiksliau ratais. Ir beveik jau galėtų būti viskas, tačiau dar noriu užsidėti vieną dalyką, apie kurį jau minėjau anksčiau. Tai yra S3 pakojai. Šitie pakojai yra šiek tiek pastumti labiau atgal ir truputėlį žemyn nuo originalios pozicijos, kas padaro ergonomiką aukštesniems žmonėms patogesnį. Tiesą pasakius, jau bandžiau šitą dalyką pas draugą Emilę ir tikrai labai patiko. Tai dabar bandau dėti ant savo motociklo ir rytoj išbandysiu. O dabar bandykim uždėti. Pirmiausia, reikės aišku nusimti seną pakojį. Šitas dedasi šiek tiek kitaip su tokia špilkutė, kuri užfiksuota vėlytė. Ir tada bandysiu dėti naująjį. Štai vienas pakojas nuimtas, reiks bandyti dėti pirmąjį. Pakojai jau uždėti, negalėjau jums parodyti daug viso proceso, nes nelabai turėjau kaip patogiai pasistatyti kamerą, kad kažkas aiškiau matytųsi. Bet iš esmės nebuvo per daug sunku. Sudėtingiausias iššūkis, aišku, yra įkišti šią spyruoklę, bet kadangi jinai yra žymiai minkštesnė negu originali, tai tą pavyko laisvai padaryti su pirštais ir prakišti ešelę, ant kurios stovi šitie pakojai. Kągi, padangos atkeistos, mūsas gale yra, pakojai nauji, beliko mocą išbandyti. Bet video gaunasi šiek tiek per ilgas, tai išbandysiu kitame. Na, o jeigu jūs norite įsigyti kažką iš mano turimų dalykų, tai kad ir mūsą, pakojus ar dar bet ką kitą jūsų motociklui, užsukite į motoparts.store ir tenai su kodu ADR didžiosiomis raidėmis gausite net 20% nuolaidą. Ne visiems parduodamiem dalykam, bet daugumai dalių, aksesuarų tikrai gausite tą nuolaidą. Na, o mes susitiksime jau kitame video visai neužilgo. Iki.